Pirmiausia, turėtume pasakyti, kad aukštieji šančiai yra viena iš geriausių Kauno vietų. Ne vien todėl, kad tai yra pakankamai tyli vieta, bet jinai tokia labai galinga istoriškai, labai turtinga gamtiškai. Na ir sakyčiau, labai ekologiškai švari vieta, nes labai prapučiama ir kaip va, mes šitą kvėpuojam ir gėrimės tuo puikiu oru. Vieta ir dar kartą vieta yra svarbiausias dalykas, renkantis būstą.